atstumai. Vienas mano balkonas triukšmingas, mašinų gyvatės rankos, gatvių laiko gaudyklėje, bet aš supuojas ties medžių viršūnėmis, už kurių baltuoja žemaūgiai namai. Užsimerkiu ir net girdžiu, kaip Baltijos jūra siaučia, kaip suka saulučių vėjarodžiai. Ten, už 10 000 kilometrų. Kitas balkonas tikus, tik varnėnai būreis kelia bangas, rinkdami jiems vieniems tie žinomas paslaptis, sukritusią žolėje. Kepina saulė, užsimerkiu ir jaučiu majų kuždesi piramidėje, išdabintoje čiako, lietaus dievo atvaizdais ir skulptūromis. Ten, už 10 000 kilometrų.